Metas svečiui, laikykitės ten ir labai džiugu pasveikinti puikiai visiems pažįstamą žmogų, būrėją, magą, makroekonominių prognozių kūrėją ir vieną žemiausių Lietuvos ekonomistų ir ką tik tapusi vilties prezidentu, Gitaną Nausėdą. Pasveikinkim! Sveiki, Gitanai. Prašau. Labas, Klaipėda. Kur jūsų rankos? Labas. Tai sakot, vilties prezidentas? Ne, aš sakau. Sugalvoja žmonės. Taip, žinau, bet iš viso šito žurnalo tai yra du žodžiai, kurie priklauso ne man. Dėl viso interviu aš galiu pasirašyti pats, bet šitą sugalvoju ne aš. Mhm. Maldeikienė, jūs jau apskundė, kiek girdėjau, rinkimų komisijai, arba bent jau žada. Ar tai jūs, ar tai Eigirda, aš dabar nežinau. Šitą dar nežinau. Aš tai spėjau, kad Eduardas turbūt Eigirdas leidėjas valstybės labai jūsų nemėgsta, jeigu šitai pakišinėja. Rytoj išsiaiškinsim, rytoj kaip tik kavą geriam, 8.30, va ten ir išsidėliosim. Ai, tai tada reikės atsiskaityti už viršelį, nes Eduardas viršelio nedalina nemokamai čia. Taip. Gerai, bet mes pagalvojam, žinot, vis tiek kalbėsim apie tokius dalykus, mes irgi norėtume prisidėti prie kampanijos vilties prezidento. Gitanai, mes jums sukūrėm iš karto prezidentinį klipą. Lietuvos politika beviltiškoje situacijoje, tačiau tik visiškoje tamsoje gali įsižiebti vilties spindulys. Ir to spindulio vardas – Gitanas Nausėda. Kol Lietuvos politikoje dominuoja veikėjai, kurie nežinia, kaip sugeba palyginti tai, ko negalima palyginti, gimsta viltis, kad Lietuvą valdys žmogus, kurio viena iš didžiausių dilemų yra ar pirkti dar daugiau knygų mugėje, kai namie ir taip krūva neperskaitytų. Gimsta viltis, kad Lietuvos vairą laikys žmogus pripratęs ir prie BMW vairo, ir prie odinės triukės. Kol dabartinė Daukanto rūmų valdovė žaidžia telefonu, gimsta viltis tikram lyderiui, kuris myli gyvūnus net ir baisius. Lietuva valdo vieni grybai, gimsta viltis, kad bus kas juos surenka. Gimsta viltis, kad turėsime prezidento, kuris prie bajerio, o ir pasitūsina normaliai. Gimsta viltis, kad pagaliau turėsime prezidentą, kuris pagaliau parodys, kaip pagaliau nueiti į šviesų rytojų. Vilties prezidentas Gitanas. Politinė reklama apmokėta iš Seb banko klientų sąskaitų. Būsto paskolų palūkanos jums pakilo 10%. Taip. Ačiū, kiek man tai kainuos? Atsiskaičiuosim, mes viską susaskaitom, išrašinėjom viską. Bet viską su faktūrom. Su faktūrom, su PVM, užskaičiuosim, viską žinokit, mes kitaip nedirbam. Okay. Gitanai, ar žinot, kur, jeigu aš, pavyzdžiui, dabar surinkčiau, arba kaip mūsų žiūrovai, kurie yra prie kompiuterių, surinktų dabar interneto adresą nausėda 2019.lt, kuris nuvestų? Neužregistruotas domenas. Na, bent jau man šiandien kažkas tai sakė, kad Tapinas 2019 užregistruota. Tai tas tai seniai. Prieš metus. Aišku, vienu žingsniu priekį. Taip, bet jūs jau užregistruotas irgi. A, velnas. Ir jisai nuveda į tokio populiariosios interneto partijos valstybinio tautos fronto. Ne, į valstybinio tautos fronto puslapį. Tai okay. Manau, kad kainuos jūs tai. Ne mes tai užregistravom, bet atsirado, kas jau registruos. Tai teks turbūt tada 2019.nausėda.lt. Ką nors sugalvosim. Ką nors sugalvosim. Arba nausėda.farm. Va, mintis. Okay. Jeigu jūs paremės valstiečiai ir žalieji, nes sakė, žinot, kad Karbauskis sakė, kad ką paremėm, tas laimi. Taip, girdėjau šitą. Net jeigu jį iškrausys iš lėktuvo. Gerai, pakalbėkim apie tokį dalyką. Maldeikienė sakė, kad kausis iki galo. Sakė, kad bus sunku paspati, bet nesakė, kad šitaip karšta. Čia tik pradžia, prezidente. Neberandu net servetėlės. Maldeikienė sakė, kad kausis iki galo, kad šalies protai nepaskęstų bankų ryšių su visuomenė berniukų dulkėse. Kokiais jūs santykiai su Aušra? Nuostabus.
Aš apskritai manau, kad tarp moters meilės ir neapykantos yra vienas žingsnis. Ir ta prasme, ponė Maldeikienė apie mane pasakė daug komplimentų. Pirma, į mane paaukštino 3 cm. Mano ūgis 1,92 m, beje, kaip ir paties, jį mane paaukštino iki 1,95 m, reiškia, aš jau galėčiau žaisti lengvojo krašto polėjo poziciją Kauno Žalgirėje su tokiu ūgiu. Be to, jinai nuolat kažkodėl tai labai derina mano pavardę su žodžiu seksizmas, seksistinis. Niekada dar gyvenime aš nebuvau toks seksualus, kaip jos lūpas. Bet aš dabar galvoju, palauk, ten aš nelabai suprantu, kaip tai derina pavardę, bet čia nesirimuoja, aš suprašiau, Nausėda, vargšus ėda. Taip. Nu va, čia yra tai čia logiškiau. Prie gastronomijos, prie kavinių tai... verslo, bet... Nausėda seksistas, ponia, o kaip čia? Kur? Seksistinė nuotrauka, seksistinė veido išraiška, nu, aš irgi galvočiau, kad jokio seksizmo čia nėra, nes tada mūsų korporacinės nuotraukos yra seksistinės. Aš šitą nuotrauką naudoju kaip savo korporacinę nuotrauką. Ai, tai jūs jau korporacinės nuotraukas dėliojate? Jau dėliojate. Tiesą sakant, sutaupau, nereikia atskiros daryti, tai naudojam tą pačią, štampuojam, taip sakant. Ir... Tiesą sakant, aš tada galvoju, kad gal ponia Aušra apskritai daug apie mane galvoja ir galbūt galvoja taip, ko nedrįstu prisipažinti net savo artimiausiam draugui. Okay. O jūs galvojate apie ponia Aušrą? Visada. Ar jūs labiau... Gerai, ką jūs, apie ką jūs daugiau galvojate? Ar apie Maldeikienę, ar apie Mačiulį? Nerijų. Kad nebūtų jokių ten... Na, sunkus pasirinkimas, aišku. Na, visgi turbūt pastaruoju metu... Aš esu tiesiog priverstas galvoti, aš negaliu palikti šito jausmo be atsako ir aš galvoju vis daugiau apie ponią Aušrą. Vadinasi, Valentino dieną gali ten kažkokie tai tokie, vat... Aš manau, reiks pagalvoti, iki Valentino dienos dar keletas mėnesių, aš gal net ir dovanėlę kažkokią galėčiau. Kaip smagu būtų, vat, pavyzdžiui, restorane jūs, Maldeikienė ir Valentinas Mazuronis ir kitas. Nes jo diena, nes nu tu negali, ne jo, jo diena netokia. Gerai. Dar truputėlį apie jūsų skirtumus tarp Aušros Maldeikienės. Apklausos parodė, kad jeigu žmonės turi pinigų, jie tiki jumis. Jeigu neturi, jie tiki Maldeikienė. Čia buvo tokia apklausa. Kaip jūs pakomentuotumėt? Tai tada šansai mano labai blogi. Nes, tiesą sakant, jeigu paklausyti oficialių statistikų, žmonės pas mus pinigų neturi. Reiškia, aš rinkimų nelaimėsiu. O jūs susižadėsit pinigų per rinkimus? Tiesą sakant, reikia pasižiūrėti, ar yra kas nors kasose. Tai aš savo asmeniniu nenaudosiu. Nu, čia, aišku, man iš karto labai prieš veidą iškyla mano vadovo veidas, kuris turbūt dabar jau man tikrai išrašys pipirų grįžus, ką tu šneki tenai. Nu, bet tai jūs patarėjas. Su abejos indėlininkai ar visi pinigėliai kasose ir ar Nausėda čia ne. Dabar gal neabejoja, pradės abejot, kada, aš ten sakėte, apsispręsit, spalio mėnesį, kitų metų. Aš tiesą sakant, kiekvieną rytą tai pasikeliu, pasižiūriu savo veidrodį ir klausiu, na tai eisi ar ne? A ką veidrodis sako? Veidrodis atsako ne. Taigi vakar klausai. Bet jūs sakėt šitam straipsnė, kad yra šiam ant kem. Šiam kem, į kurią pusę? Aš nežinau, jūs pasakykit. Aš nebeprisimenu, turbūt šiam, kad šiam. Ne. Sakykim šiam. Kem, kad taip, taip. Taip, šiam, kad atrodo, ne, kem, kad taip. Taip, atrodo, situacija buvo būtent tokia spalio 8 dieną. Bet gali būti ir pem ant pem. Gali būti tas ant to, kaip Aksas sako. Gruodžio 17, gali būti taip. Kas ten žino? Bet žodžiu, vis tiek jūs turbūt nerimauja dėl viso šito, nes vat, esate ir Facebook'e sakęs, kad gal paskutinį kartą kepat blynus žmonai begalvodamas apie kandidatavimą į rinkimą. Apie Aušrą. Okay. Jūs tai bandat jūs nusukti į šitą liniją pokalbį. Mes jau truputėlį matėm šitam rinkiminiam klipe, bet pasižiūrėkime dar vieną tokį jau su garsu, vieną trumpą klipuką, kuriame jūs na, pristatot makroekonominė apžvalga šiek tiek kitų kampų. Aš manau, kad jūsų jeigu jūs tai ketvirtinės makroekonominės apžvalgų pristatymai galėtų būti vat, gerokai populiaresni. Jokingiausia, kad yra visai ne taip, kaip jūs pagalvojate. Aš esu absoliučiai blaivas. Palaukit, wow. Pirmas dalykas, čia nepriekaištas. Antras dalykas, o kodėl čia... Gerai, kiek buvo pagalvojusi, kad Gitanas Nausėda nėra visiškai blaivas tam klipe?
Va, vienas, ranka, dvi, trys, keturios, penkios. Oi, oi, kyla, kyla, kyla. Ne, nereikia šitą klausimą, šitą mes ištrinsim. Ne, tai jūs stusinat su didžiuliu. O dažnai jūs va taip leidžia savo pasileisti plaukus. O ko nepadarysi emigracijai? Čia Lietuvoj visi mato. O šis ten buvo išvykę? Londone? A, ir jūs galvojate, dabar tai jau galėsit. Aš galvoju, dabar atėjo mano laikas. Laikas truko 17 sekundžių. Neblogai praleidau laiką, tiesa. Grįžkime šiek tiek į jūsų vaikystę, į Klaipėdą. Aš, kaip suprantu, nebuvot idealas berniuko. Nu, vėlgi, žiūrint iš kokios pozicijos. Iš tokio, kuris su kiaustimėliu vaikšto, gauna vien tik tai dešimtukus, elgiasi tik tai. Ir žino, kad Absoliučiai. Bus vilties prezidentas po 40 metų. Absoliučiai. Nebuvot. Viena buvo istorija. Jūs ten kažkas sprogdinot. Sprogdinau. Su draugais. Ir ne kartu. Ir ne, su draugais. Ir buvo galingas sprogimas ir draugai labai išsigando. Ir sakė, neškit muilą. Aha, ir ką jūs tada darėt? Nubėgo į tualetą ir atnešiau du muilo gabaliukus. O ko jūs... Ta, realiai. O ko jūs norit? Man buvo 6 metai. Aš buvau geras ir nekaltas vaikas. Aš atnešiau, ką radau, pas tėvus buvo ūkinio muilo gabaliukas ir kažkoks, na, kuris naudojamas kūnui. Tai paėmėjo būdų, tėvai nebeturėjo su kuo praustis. Sunki vaikystė po to buvo, sunki vaikystė. O ką draugai tai reagavo, kai muilo atnešėt? Atvirai? Atvirai. Vienas draugas apsišlapino. Bet aš tai va, dėl ko džiaugiuosi, kad jūs vat... Sąžininkai atsakinėjate, nes mes turim jūsų video įrašą šito viso pokalbio ir aš galvoju, galbūt jūs bandysit suktu uodegą. Ne, viską darot atvirai. Ne, kaip pas kunigą. Kaip pas kunigą galėtumėte net knygą parašyti, pavyzdžiui, Gitanas Nausėda. Atvirai. Būtų neblogai. Gerai, citata. Ir prašau dabar atspėti, kasgi čia yra cituojama. Pirmas įspūdis buvo ryštingo, savimi pasitikinčio, išsilavinusio, tikslų siekiančio, galinčio nuversti kalnus vyro. Tačiau tą įspūdį jis keliais nevykusiais poelgiais labai greit susigadino. Jau žinau. Jau žinot. Kas? Žmona. Taip. Tik šitoje vietoje lieko viena intriga, kurios aš taip ir neišsiaiškinau su jos, neturėjau tiesiog, su jie neturėjau progos. Tai yra, ką aš ten tokio padariau, kad jūs susigadinau tą įspūdį. Aš prisimenu, kad man paskui reikėjo atitaisyti savo santykius ir aš sudainavau vieną dainą, kurią pats kūriau. Sudainavau taip jausmingai, kad aš ją palaužiau. Ir bet... tą vakarą viskas išsisprendė. O kokia čia buvo daina? Kaip kadais, pasipuošus pirmaisiais žiedais, tu už lango. Jauna, žydi mums, obelėlė jauna. Tai yra mano kūrybos daina, poetas yra... Nebeprisimenu, man atrodo, Mackevičius, bet tą dainą aš sudainavau taip gerai. Taip gerai. Ir taip įtaigiai. Ir aš taip norėjau ją įtaigiai sudainuoti ir visus tuos mūsų nesusipratimus ištrinti. Kad, nu, ji neliko abejingai. Ir 26 metus dar ir veikia. Ir 26 metus tai veikia, na, bent jau kol kas, aš matau, veikia. Jeigu mums ponia Aušra netrukdys, aš manau, aš tikrai pasieksiu karmonijos. Bet net ir praėjus, va, 24 amžiaus, vis tiek jūs dar nežinot, ką jūs padarėt blogai. Na, yra klasikinė situacija. Tai ką aš, nu, ką aš padariau? Nieko. Nu, pasakyk, nu, ką aš ten padariau? Nu, ką aš ten galėjau padaryti? Tiesą sakant, nieko aš ten tokio nepadariau. Bet kartais žino, žmogus kartais mato šapą kito akise. Jo, pavarykim ant moterio, ha, labai gerai. ne, jokių būdų. Jeigu mes norime to domeno su 2019, aš tikrai neįžeidinėsiu mūsų nuostabių moterų, kurios ir čia sėdi visos tokios nuostabios. Klaipėdietės beje yra pačios fainiausios ir pačios stiliumi ir savo, na, sakyčiau, vidinių spinduliavimų, pačios drąsiausios Lietuvos moteris, man taip atrodo. Ir tai nėra komplimentas dėl to, kad aš čia sėdžiu šitoje jūs perka, sąlyje. Jūs jaučiat, jūs perka. Bankininkai ateina ir perka. Nepasiduos. Čia yra tas pats, kai 2005, kai va, šitie patys piliečiai siūlė paskolas už nulį palūkanų, sakė, imkite. Tai va čia tas pats, visiškai tas pats. Na, kažkada šitie piliečiai siūlė už 500% ir kažkas jėmė jas. Taip. Bet tai buvo dar 10 metų anksčiau. Gerai, grįžkime prie tų poelgių, jeigu mes jau jų nežinom, o tada pabandykime išsiaiškinti, koks buvo, pavyzdžiui, jūsų chuliganiškiausias poelgis. Ar esate davęs kam nors į snukį? Ar esate norėjęs duoti kam nors į snukį? Esu gavęs į snukį.
Paprastai tai yra ta žingsnis po noro duoti snukį, ateina gavimas. Ne, viskas buvo daug paprasčiau. Prašau. Klaipėdos penktą vidurinę mokyklą, dabartinę Vytės pagrindinę. Žinot, kuriuo? Turbūt žino. Tai mes žaidėm stadioną, nes mes tam praleisdom labai daug laiko ir iki išnaktų praktiškai atėjo toks pilietis. Ir akivaizdžiai girtas, absoliučiai girtas, bet tai labai seniai, aš buvau 11 klasė ir kokio. Pilietis sako, ateikit čia. Visi mano protingi draugai išlaksta. O jūs atėjo čia? O aš atėjau ir gavau tiesą. Be žodžio, nei labas, nei sudėjo, kaukšt, mane veža paskui siūti kažką prakirtas. Ir iki šiol nežinot už ką? Ir jau turbūt nebeišsiaiškinsiu, nebent per gal kontaitės laidą susirasiu ten nacionalinę paieškų tarnybą. Nebent jis sakys, aš jaučiau, kad tu man nuprognozuosi ekonomiką iš šono. Aš jaučiau. Jūs piršote savo žmoną, Gitanai, vėlgi labai romantiškai, žadėdamas visą gyvenimą vargą vargti. Nu, aš nesakyčiau, kad buvimas Seb banko patarėjų yra vargo vergimas. Ne visada. Ar sunkus jūsų darbas? Ne visada tai buvo, Andriau. Žinot, kaip aš buvau pakviestas į pirmą laidą jūsų kolegos Česlovo Iškausko? Ne. Tauro bendrabutis yra toksai Vilniuje ant kalno, žinot. Siauroji gatvelė. Jo. Ir mes ten gyvenom 18 kvadratinių metrų kambariuke, kuriame buvo ir virtuvė, ir dvi lovos, ir vaiko lovelė. Ir buvo be galo daug skalbinių, nes tai buvo tie lūžio metai, kuomet technologinis virsmas įvyko ir buvo pereita nuo senųjų vistiklų. Žinot, kas yra vistiklai, moteris? Tuos, kurios plauti reikia. Marlės tokios, žinot, tokios. Taip, žino? Ai, tai va, matot, viską žino. Ir pereinama prie pampersų. Bet pampersai man, kaip jaunam universiteto doktorantai, buvo neįkandami. Tai pampersų pas mus nebuvo. Kartais per šventės nusipirkdavom, bet daug negalėdavom leisti. Ir Česlovas Iškauskas atėjo pirmą kartą kviest manęs į pirmąją laidą, kurioje aš ten atrodžiau labai juokingai, čia atskira istorija. Ir jis prasirdamas, taip pasibaudo ir prasirdamas tos pro tos vystiklus, taip vad rankomis abiem, jisai išėjo į dienos šviesą, pamatė mane, pasakė Gitanai, gal norėtum ateiti į mano laidą, ten buvo kažkokia, tai dabar nebepamenu jos pavadinimo. Tai tokia buvo pradžia. Tai jeigu kažkas galvoja, kad aš taip reiškia su aukso šaukštu burnoje gimiau, Seb banko prezidento patarėjas ir gimiau ir pradėjau nuo 10 metų būti, juo tai truputį klysta, nes ne visada tai buvo. Gitanai, o ką daro Seb banko patarėjas prezidento? Man visą laiką buvo labai įdomu, mes daug labai kalbėjusimis apie ekonominius dalykus, nu, tūkstančius kartų esam susitikę, bet aš niekuomet neturėjau progos paklausti, koks yra jūsų darbas, ką jūs patarinėjat ponui Kvedarui, Raimundui? Ar jūs sakot, nu, kaip tu apsirengęs dabar, nu, pasižiūrėk į save, nu, kas čia per kostiumus, nu, atsisek, sakot, nesikūprink. Atsakinėt rimtai ar su jumoru? Per vidurį. Okay. Šiaip tai labai smagus darbas, nes gali labai daug skaityti. Ir už tai dar moka pinigus. Ir ne tokius jau blogus. Va, tai gali skaityti viską. Tame tarpe net ir tapino laidą, pavyzdžiui, žiūrėti darbo metu. Skaitydamas knygas. Bet aišku, jeigu aš daryčiau vien tik tai taip, na, matyt, jau nebebūtų mano ta 18 metų karjera besitęsusi. Šiandien, kai aš pagalvojau, aš lankiausi Vytauto didžiojo gimnazijai su mokiniais susitikti. Ir jų gimimo metai buvo 2000-ieji, ten 2001-ieji. Aš juk visą jų gyvenimą pradirbau šitoje pačioje pozicijoje. Ir taip liūdna todėl, pasidarė taip liūdna ir svarbiausia, man visada labai jokinga, kuomet mane kviečia į sėkmės istorijų, reiškia kažkokias laidas ir papasakot apie savo karjerą. Sakau, jūs galėjot sugebėti labiau netinkamą žmogų pasikviesti į savo renginį. Žmogų, kuris 18 metų prabuvo toj pačioj pozicijoje, nei į kairę, nei į dešinę pajudėdamas, nei į viršų, nei į apačią. Tai yra pats netinkamiausias karjeros pavyzdys, nes mūsų banke, aš tiesą sakant, turbūt paskutinis mokeikanas, kuris šitoje pozicijoje. Tai grįžtų prie jūsų klausimų. Turbūt yra toksai kabinetukas, rezervuotas Nausėda, visi žino, kad jis ten sėdi, Nausėda ir skaito. Taip. Ir vadovai keičiasi, ir ateina, ir akcininkai keičiasi. Taip gerai. Bet niekas nelenda į tą kabinetuką. Dabar nebėra taip gerai, nes aš sėdžiu kartu su kolega. Ir jeigu jūs įsivaizduot, kad tai yra 40 kvadratinių metrų kabinetas, kuriame aš sėdžiu užsidėjęs. Taip, aš taip panašiai ir tikėjau. Taip nėra ir jeigu aš jau ten per daug sauliaišiu, jisai tai matytų ir aš demoralizuočiau jauną žmogų, kuris sėdė su manim ir nori daug ką išmokti ir jau daug ką išmoko ir tiesą sakant jau jo ir mokinti nebereikia, nes jisai
puikiai gaudosi situaciją ir aš tikiuosi, kada nors pakeis mane ir bus daug geresnis už mane. Bet šiaip tai tas darbas nėra žinoma vien tik tai, kaip įsivaizduojame viduramžiais patarėjas, kaip va, sako, už ausies sėdi, kažką ten šiušiušiu, pažiūrėk, batą pasitaisyk ar dar kažką. Ne, tikrai taip nėra, bet yra daug vidinių komitetų, yra pavyzdžiui banko toksai ALKO komitetas. ALKO komitetas? ALKO komitetas. Čia, kaip suprantu. Aha, nu ir kaip jūs interpretuotumėt? Tad klausimas jums, nes jūs čia mane vis klausinė. Nu, čia du variantai, arba su gimtaja kalba dabar labai susijęs pagal naujausius aiškio tendencijas, nu arba... Arba tada, kada palūkinas padidėjo, reiškia, nes buvo komitetas susirinkęs ALKO išvakarėse. Bet iš tikrųjų tai ne, tai yra kažkoks trumpinys. Tai yra aktyvų įsipareigojimo Active Liabilities Committee. Bet kaip smagiai tai skamba užtat kitaip. Skamba. O neturit vodka komiteto? Video on Demand Credit Association. Jo. Komitetų yra visokiausių, tai va šituose komitetuose reikia ir apžvalgas daryti, reikia ir dalyvauti priminėjant strateginius sprendimus, pavyzdžiui, keičiant indėlių palūkanų normas, taip kad na, nėra vien tai, tik tai tokie tipiški patarėjų dalykai. Tiesą sakant, gal būtų net geriau, jeigu aš tiesiog vadinčiausi vyriausiasis ekonomistas, kaip, pavyzdžiui, Nerijus Mačiulis, jūs nesigaminėjat prie Nerijus Mačiulis. Ne, jis yra vyriausiasis ekonomistas, kaip aš galiu kabinėti. Būtent. Jis yra viršininkas, aš taip sakau, jis yra viršininkas. Jis yra viršininkas, jis yra vyriausiasis esis. O mano kolega yra vyresnė, aš jau susipainiu kartais pas, ne, jis yra vyresnysis, o aš vyriausiasis. Ir nėra jaunesnio, nes yra tik tai du žmonės. Tai iš esmės. Bet tai aš tokį vat paviduką jaučiu, ar ne, Nerijui? Kam? Į Nerijui, Mačiuliui. Yra toks pavidukas? Dėl pozicijos pavadinimo, ko gero taip, nes vat sakau, nu, jis turbūt gautų kokiu tik nori klausimų iš paties, bet va šitokio negautų, ką taip, tu ten patarėjauji. Reiškia, gal šitas vardas jau atgyveno ir aš galėčiau pakeisti ir savo karjerą tam tikrą prasme. 18 metų sėdėti su, tuo pač, su tomis pačiomis pareigomis. O pakeiti šiek tiek pareigų pavadinimą. Ir jau vyr patarėjas. O. Na va, matot, gundot. Ir grįžtat namo ir sako, žmonai, mūsų gyvenimas keičiasi. Mūsų gyvenimas keičiasi, aš tapau vyriausiai patarėjų, nesvarbu, kad daugiau patarėjų nėra. Vyresnioji, neužbėkim už akių, po 18 metų bus kitas. Okei, okay, būsiu vyriausias. Gerai, čia atsiveria karjeros taip, perspektyvas, horizontai. O dėl ko aš klausiau dėl Nerijaus, nes aš labai atidžiai jūs stebiu abudu, ir man buvo labai vienas įdomus niuansas. Jūs ilgą laiką sakėt, Facebookas čia ne man. Apie save kalbėjau trečių asmenių vienam interviu, sakė, Nausėda per senas Facebookui. Ten jaunimui. Nu ir atsidarė Mačiulis Facebooką. Atsidarė Mačiulis Facebooką, ten laksto šokinėja, maratonus bėgioja, ten uogas skaičiuoja, ten jis sakyt, aš taip įsivizduoju, žiūrėjo. Ir atsidarė Facebooką. Ir aš galvoju, kas dabar bus? Atsidarė Gitanas Facebooką. Atsidarė Gitanas Facebooką, rašo labai rimtai, rašo, žiūri laikų mažai, žiūriu taip tekstai lengvėja. Ir po to, aš žiūriu, yra viena nutraukyta. Mes ją parodysim post-production'e, bet galima ją susirasti. Aš ją naudoju visose mokymuose apie be jūsų leidimo, bet tai čia nieko tokio. Okay. Irgi kur pasitės. Gitanas Nausėda su baltais šortais jau tupi prie piramidžių, nu ten, kur šilta. Nu gerai. Ir suprantu, kad jau kai pradėjo dėti nuotrauką su baltais šortais, žmogus jau lauk, viskas, lauk, baigtas. Lauk blogiausia. Taip. Ir įsitraukia. Ir paskui perėjo prie grybų, šuniuko. Jau eina viskas. Aš... Parduodama viskas. Perka gerai, reiškia parduot galima viskas. Aš įsivaizduoju, kai 19 svarysit. Nes jūsų draugas dargi jis tai tik atsidarė Facebooką. Jis dar tik atsidarė. Ir jis dabar išgyvena dar tą rimtumo fazę. Taip, ne, jis dar išgyvena fazę, kaip paspausti čia post ir neišpaustinti savo vidinių susirašinėjimų su pramonininkais. Na, bet čia nieko, čia visiems tas ateina ir praeina. Dar grįžtant prie patarėjo, aš dabar galvoju, Gitanai, pavyzdžiui, Raimundui Kvedorui, jūsų vadovo. Nebūna skausminga kartais taip, kad jūs nuėnat kartu į renginį, ir kartu nors jūs fotografuoja ir po to parašo prie jūsų Gitanas Nausėda, prie Kvedoro renginio akimirką. Yra buvę tokių nuotraukų? Yra taip buvę. Yra. Aš tikrai neanalizavau, nu, aš manau, jisai pakankamai išmintingas žmogus, kad į tai nekreiptų dėmesio, jo labiau, kad jisai pasirinko tokį statusą, koks yra ir per nelyg nėra viešas asmo, jisai to nenori tiesiog ir to nesiekia. Tiesą sakant, ir aš nelabai siekiau būti viešas, kas dėl kitų gyvenimo sričių, ne dėl ekonomikos, bet kažkas pasikeitė. Kažkodėl pasikeitė. Su to Facebook'u. Ai, tas Facebook'as velnio išradimas. Velnio išradimas, geriau jo nebūtų buvę. Aš tebėl galvoju, kada jūs atrasite Snapchat'e.
Čia man reikės gerokai pasikonsultuoti su savo dukrom. Aš ir beje dabar su jumis konsultuojuosi, nes pridaryčiau labai daug nesąmonių tam pačiam Facebook'e. O ką jūs, gerai, kokius jūs gaunat konsultacijos? Pavyzdžiui, mano dukra mane konsultuoja, kaip fotografuotis. Jis sako, tu taip labai fotografuoji, ten kažkaip reikia pasisukti, va taip, užsidengti veidą. Ten, o ką jums dukros patarė? Aš dabar visų neprisiminsiu, bet geriausius patarimus. Pati pirmoji pastaba buvo, tėvai, tu ir vėl uždėjai savo laiką. Ai, taip, taip. Kiek aš tave mokysiu, nu nedėk tu to laiko savo, nu kaip kvailys atrodai. Nu. Bet suprantat, juokingiausia, kad aš nedėdavau to laiko samoningai, aš tiesiog prispaudinėdavau tenai, be naršydamas ir besigrožėdamas to, ką parašiau. Tai matot, dabar tai vis tiek jau tas laikas, vis tiek ten jūsų ir dar ten kelių šimtų žmonių laikai, nu, pavyzdžiui, vėlgi žiūrint į Robertą dar, tai tik tai jo vieno ten laikas. Tai čia yra tokia sudėtinga situacija. Gerai, dar viena citata, šį kartą jau jūsų, tik pasakykim apie ką. Tai yra pastovumo oazė sparčiai kintančio pasaulio dykumoje. Kas? Pala, prisiminsiu toj. Futbolas. Taip, Lietuvos futbolas. Va, čia mūsų bendras skausmas. Ja. Dabar aš galvoju, jūs patarinėjat kvedarui ir mėgstat futbolą. Sutapimas? Nemanau. Patarkit kitam kvedarui. Manau, kad ten gyvenystės iš jų nėra. Ne, nežaiskim šito žaidimo. O antras dalykas, aš futbolui nebejingas, nes aš sakau, dėl futbolo nukentėjau Klaipėdos Vytės prie pagrindinės Vytės mokyklos. Nukentėjau dėl futbolo, jeigu aš nebūčiau žaidęs futbolo, aš nebūčiau gavęs į kaktą. Tai va, dabar grįžtant prie futbolo. Kad dauguma su futbolo federacija susijusių žmonių turi tas pačias istorijas. Nebūčiau lindęs į futbolą, nebūčiau gavęs į galvą. Čia nebūčiau yra gavęs. Ir Liutauras Varnavičius apie tai gali pakalbėti, ten įvežė. Bet aš gavau, jie gavo netiesiogiai, aš gavau tiesiogiai. Jie irgi tiesiogiai. Tai man blogiau truputį, man labiau skaudėjo, sakykim tai. Bet šiaip tai futbolo aš tikrai nebejingas, aš pagal galimybę stengiuosi eiti į rungtynes, bet aš neinu į rungtynes, jeigu aš žinau, kad mūsų rinktinė pralaimės a priori. Tai seniai nebuvot. Paskutinį kartą, tiesą sakant, turbūt ne, buvau rinktinės žaidime ir tai buvo turbūt su Slovakija, nežinau, kiek jau čia praėjo laiko, kai žaidė Vilniuje su Slovakija, gana daug. Prieš pusantrų metų. Bet labai smagiai ėjau į futbolą tada, kai žinot, buvo Vilniaus Žalgiris, žaidė iki pat ketvirto rato nuėjo. Tada ėjau į visas rungtynes, bet paskui Red Bulliams pralošė. Taip, ten atskai. Ir tą kartą, beje, Diana, tai yra mano žmona, irgi pajuto meilę futbolui. Ir sako, aš negalvoju, kad čia stadione aplink žmonės nesikeikia. Mums tai buvo didelis atradimas, nes nebuvom stadione turbūt kokį 15 ar 10 metų. Ir mes nuėjom ir aš galvojau, nu dabar bus kaip Klaipėdos Atlantas, kai žaidžia čia Žalgirį. Aš dar iš savo vaikystės prisimenu, nes eidavau žiūrėti Atlanto rungtynės. Stovi toks dūmų toks uždanga tokia, reiškia, pro tos dūmus ten rankom pasidarai, kad vaizdą matytum stadione. Groja visada per pertraukas grodavo šitas Tomas Džonsas, ne? Džonsas? Nu, yra toks Tomas Džonsas. Nu, tas senasis britų dainininkas visada tą pačią leisdavo plokštelę, visada tos pačios dainos. Ir žiauriai keikėsi. Žiauriai Tomas Džonsas ar gali? Tomas Džonsas, aš ten nelabai suprasdavau, jis angliškai dainuodavo. Dabar gal šį tą suprasčiau. Nors dukra sako, tu vis tiek nesupranti dainų. Tu gal tą anglų kalbą moki, bet sako, kai ir dainuoja, tu visiškai nieko neįsimeni ir nieko nesupranti, ką ten dainuoja. Nu ir jos ko gero teisės. Tai va, grįžtant prie temos ir mes galvojom, kad šiais laikais irgi yra normaliai, futbolas stadione nekeikiamosi. Bet kas buvo įdomu, kad niekas nesikeikė ir šalia sėdėjo šeima, kurios tėvas turbūt kokių 45 metų, dukra 16 metų, vaikinas 19 metų ir jie visi taip profesionaliai kalbasi apie futbolą tarpusavį. Ir supranti, kad šita šeima gyvena futbolą. Ir na, tas patyrimas man buvo labai stiprus ir dar stipresnis mano žmonai. Sako, aš noriu eiti futbolą, man čia patinka, vesk mane. Vedžiau aš ją gerokai anksčiau. Taip, aš dėl to steptelėjau. Ok, jūsų patarimas tada futbolui. Koks būtų jūsų patarimas Lietuvos futbolui, kuris dabar turbūt išgyvena vieną didžiausių krizių? Apsivalyti. Kaip? Neįmanoma, uždara struktūra. Jie ten kažkokia etikos komisija kūrė, kurią beje kvietė ir Andrių Tapiną ir Gitaną Nausėdą. Kvietė? Nieko nežinojate apie tai. Ne. Neskambino. Ne, aš gal pagažinėje buvo pašvinius. Tai dar paskambins. Paskambins? Man bijau, kad jau nepaskambins. Laukit skambučio. Nenori skambučio iš federacijos tikrai. Jeigu kalbėti apie patį žaidimą, kažkas yra negerai su mūsų futbolininkų mąstymo greičiu.
Tiesą sakant, man kitą kartą ne tiek atrodo blogai technikos dalykai ar strategijos dalykai, bet tu matai, kad mūsų futbolininkai galvoja sekundės dalį lėčiau negu priešininkai. Ir tada jie praranda kamuolį. Ir kai jie praranda kamuolį, jie vargšai bėgioja, nusivaro nuo kojų, nes jie 80% laiko pražaidžia be kamuolio, tiesiog lakstydami paskui priešininką. Tai yra kančia. Tai yra kančia žaisti ir dar didesnė kančia stebėti. Tai vat mes esam turbūt mazochistai. Aš vis tiek stebiu. Čia absoliučiai visi, kurie serga už Lietuvos futbolą, yra mazochistai. Mes esam mazochistai ir aš tai stebiu, aš kiekvieną kartą tikiuosi visko kito. Ir vis tiek tai yra stabilumo oazė. Absoliučiai stabilumo oazė. Gitanai, grįžtant prie šiek tiek prie ekonominių prognozių. Koks yra jūsų didžiausias nusiprognozavimas? Jūs nepatikėsit, bet mes ekonomistai turim, feilai yra dviejų rūšių. Feilas, kai tu nepataikai krypties, kai tu pasakai, kad rodiklis didės, o rodiklis mažėja, arba kažkas stiprės, o kažkas susilpnėja. Ir feilas yra, kada tu sakai, kad tai didės arba tai stiprės, bet tai sustiprėja visiškai netokiu mastu, kokiu tu prognozavai. Aš iki šiol neturėjau feilo iš pirmosios grupės. Ta prasme, kad rodiklis mažėtų, kuomet aš sakiau, kad jisai didės, tokio feilo nebuvo. Feilai buvo didžiausi 2008 metų, kuomet mes prognozavome ekonomikos nuosmukį 2009-iesiams. Mes pradėjom nuo minus 1,5 ir pabaigėm 15%. Tai buvo gėda. Nu čia kaip pradėjom nuo alaus, perini prie vyno ir po to jau likerį pradėjom 15%. Bet žinot, tam tikrą prasme modeliai yra nekalti, nes modeliai neįkalkuliuoja psichologijos. O tokiais atvejais visada psichologija suvaidina lemiamą vaidmenį. Kuomet krizė prasideda ir yra gili, jokie ekonometriniai modeliai nebepadės, nes įsijungia žmonių baimės, panikos. Čia kaip su kriptovaliutom dabar visi bet bėga. Bet o tų baimių neįmanomai kalkuliuoti remiantis istorinę patirtimi, didžiosiomis depresijomis, krizėmis, juk ekonomika vat, vis tiek... Kas nors būtų rimtai kalbėjęs 2000, kad net ir 2008 metų viduryje, kad Lietuvoje kils tokio masto depresija, kokia buvo 30 metais Amerikoje, nebuvo tokių žmonių. Galbūt buvo Rubinis, bet žinot, Rubinis visada prognozuoja krizės, jau visiems nusibodo be prognozuodamas, bet jisai žaidžia nepralošiamą žaidimą, nes kuomet jisai nusiprognozuoja, niekas į tai nekreipia dėmesio, nu, tiesiog ką, nebuvo. Bet jeigu jis pataiko, o vieną kartą jis pataikys ir jis pataikė, jisai tapo žmogumi, kuris gali savo ramiai važinėti ir skaityti paskaitas, imti honorarą po 150 tūkstančių dolerių už paskaitą ir laimingai savo gyventi. Aš to negaliu padaryti. Svarbu vieną kartą pataikyt. Tai. Gitanai, mes dažnai kalbam irgi apie, ir dabar yra ir projektas bendras, idėja Lietuvai. Pat čia prie šito stalo, kokią jūs idėją Lietuvai norėtumėt pasiūlyt? Gal kokią nors labai nedidelę, nes ten tokių keistų idėjų būna padaryti žmonės laimingais, ten arba kad vaikų daugiau atsirastų. Kokia jūsų tokia idėja, kuri... galbūt būtų arčiau žemės. Nėra tokia, suprantat, nėra jin tokia seksi, kad aš galėčiau ją taip lengvai parduoti. Tai yra idėja atiduoti savivaldom tai, kas joms priklauso. Ir viena iš tų idėjų tiesiog buvo gal greičiau kaip įprasminamas arba iliustravimas tos mano idėjos. Tai yra minimalios mėnesio algos nustatymo atidavimas savivaldybių lygmeniui. Bet toks įspūdis, kad pačios savivaldybės nėra tam šiandien pribrendusios. Ir joms tiesą sakant, ką mums tos galvos klausimas? Tegul jie tenai Vilniui nustatinėja, mes kaip nors prisitaikėm prie daugybės kvailų sprendimų, prisitaikėsim ir prie šito. Padidino minimalę algą, gerai, mokėsim daugiau vokelį ir taip toliau. Bet ar čia idėja, ar čia toks yra labiau vat, pamąstymas, kai pakeliat akis nuo knygos, kurią skaitot ir suprantat, kad na, vat, tai būtų gera mintis? Tai nebuvo spontaniška, nes aš daugybę laiko praleidęs bibliotekoje skaitydamas apie va, tas auksinės šalys, Austriją, Šveicariją, kuriuose tikrai yra socialinė taika, kuriuose yra darbuotojų interesų atstovavimas. Ir aš ilgainiui pradėjau suprasti, kur yra tos taikos priežastys. Garas yra nuleidžiamas ta prasme, kad centras yra atidavęs tiek galių, kiek yra galima, atidavęs savivaldai, atidavęs interesų organizacijoms, profsąjungoms, darbdaviams. Ir visa tai veikia. Bet tai, aišku, susisigavo per daugybę metų ir mums tai yra dar tik tai siektinas idealas. Bet tiesą sakant, na, kodėl netiduoti tų sprendimų, kuriuos puikiausiai galėtų daryti savivaldybės? Gaila, taip gaila matyti, nes visi nori jaustis reikšmingesnės, užsidėję ant pečius, priminėjantys svarbius sprendimus ir turbūt
ne vienas diktatorius, ar ne, aš nesakau, kad Lietuva diktatūra, bet ne vienas centrinės valdžios atstovas savo noro netiduos kažkokios kompetencijos žemesniam lygiui, nes jisai liks su mažesniu kompetencijų skaičiumi. Reiškia, jo galbūt iškils egzistencijai pavojus, čia užvelgiant grinai iš biurokratinių pozicijų. Tai visą tai turbūt savivaldybės turi reikalauti ir pasimti pačios. Aš tik tai taip įsivaizduoju. Gitanai, paskutinis klausimas. Jūs esat sudaręs, bent jau sakėt, kad esat sudaręs politikų nuoširdumo indeksą. Taip prasme, ten kas nuliai visur buvo? Tarp kitko, jis dabar labai geras. Tai žinot, gerai. Kaip jis buvo matuojamas, Andriu, jūs prisimenat? Jisai buvo matuojamas kaip, žinot tą istoriją, valdžia mėgsta kelti minimalią algą ir atrodo, jei tai yra priimtina ir lengvai nupirki pirkėjų palankumą, bet kuomet eidavo kalba apie neapmokestinamą į pajamų dydį, kur jau valdžiai reikia patuštinti kišenę, nes jeigu tu jį labiau pakelsi, tau pribirės mažiau į valstybės biudžetą. Visada šitas rodiklis atsilikdavo. Ir NPD, ir minimalios mėnesio algos santykis man ir buvo tas nuoširdumo indeksas, kuris ilgą laiką Lietuvoje buvo ten 40%, 50%. Ir aš tada sakau, va, padarykim nuoširdumo indeksą ir vertinkim, ar valdžios žodžiai ir deklaracijos atitinka ir jos pačios pasirengimą paukoti pinigų ir padidinti NPD iki minimalios mėnesio algos dydžio. Ir ką jūs manote? Atsitiko šitas idealus variantas, minimali mėnesio alga šiandien yra lygi su neapmokestinamojų dydžiu. Tiesa, nuo ateinančių metų MMA didėjo iki 400 eurų, NPD paliekamas vietoj. Tai va, tai su nuoširdumu viskas gerai, bent jau šituos aspektus. Viskas gerai. O šiaip, kuris politikas jūsų nuomonė yra nuoširdžiausias? Na, aš manau, ponas Butkevičius. Aš šitą filmuką prisiminiau. Jis taip nuoširdžiai bandė išaiškinti situaciją su kainomis. Gitanai, aš paaukojau pusę valandos laiko ir pamėginau iššifruoti visą šitą pasakymą, kuris pasakė. Ir man pavyko. Bet dabar aš jau vėl nebegalėčiau paaiškinti to, ką, nes aš pamiršau per tą laiką. Bet Gitanai, jūs nelabai gal išgirdot mano klausimą. Aš klausiau, kuris politikas yra nuoširdžiausias. Paaiškinkite. Dar prieinamiau. Politikas. Koks iš Butkevičiaus politikas? Nu, gerai, aš pasakysiu taip. Aš bandžiau. Aš priverčiau. Subtiliai. Okay. Priverčiau tai pasakyti. Taip. Na, ką aš dabar žinau. Tiesą sakant, ponas Pranckietis, kuomet jis prabilo, kad Lietuvai reikia naujų mokesčių. Politinė prasme, nu, kas taip galėtų padaryti? Paimti ir pastatyti save prie sienos ir sakyti, dabar šaudykite mane. Jis tai padarė. Tai va, jis tą padarė, tai buvo pakankamai nuoširdus žingsnis. Kągi, Gitanai, linkiu sėkmės, laukia jūsų įdomus laikas ir turbūt pats pagrindinis patarimas, kurį mes galim irgi jums pasakyti. Kaip benuspręstumėt, ar šiam, ar kiam, vis tiek svarbiausia, nelaikinkit savo postų Facebook'e. Nes tada šansai mažės iki nulio. Ponios ir ponai, Gitanas Nausėda. Ačiū labai, Gitanai. Geros kavos, laikykite ant podėlio. Ačiū, kad šį vakarą buvo su mumis. Visa.